Laidą Inovacijų DNR pristato Transporto inovacijų asociacija. Kartu įgyvendinti pokyčius lengviau. Labas rytas, jūs žiūrite laidą Inovacijų DNR. Tuoj keliausime į kosmosą ir ten ieškosime lietuvių sukurtų inovatyvių sprendimų, apie kuriuos kalba net galingiausių pasaulio valstybių mokslininkai. Kosmoso sritis ir mūsų ateities galimybės jame daugeliui ko gero skamba gana egzotiškai. Sakysite, taip yra dėl to, kad tema atrodo neįtin aktuali paprastam žmogui, o ir domėtis nelabai viliojanti. Iš tiesų, toks įspūdis gali susidaryti tik iš pradžių. Pavyzdžiui, ar būtumėte pagalvoję, kad kosmoso technologijas iš tiesų kasdien naudoja ūkininkai, miškininkai stebėdami orų pokyčius ar astronomiją, arba mes patys telefone įsijungę vietos nustatymo programėlę. Taigi, ši industrija nėra jau tokia tolima, kaip galvojome anksčiau. Šiandien aiškinsimės, kokie procesai vyksta kosmose, kokias madas ten diktuoja lietuvių startuoliai ir kokį pavojų mums gali kelti ten besikaupiančios šiukšlės. Apie kosmoso technologijas ir inovacijas kalbėsime su Mokslo inovacijų ir technologijų agentūros kosmoso biuro atstovu, mokslinių tyrimų eksperimentinės plėtros ir inovacijų skatinimo programų ir tarptautinio bendradarbiavimo skyriaus vyriausiųjų specialistu Eigirdu Sarkanu, kuris žino viską apie dar tik kuriamas lietuvių inovacijas ir jų būsimą indėlį į kosmoso ekonomiką. Eigirdai, Lietuva šiais metais tapo Europos kosmoso asocijuota agentūros nare. Ką tai reiškia mūsų valstybei? Na, visų pirma, naujas galimybės mūsų Lietuvos įmonėms, kurios veikia kosmoso srityje. Ir ne tik toms įmonėms, kurios veikia kosmoso srityje, tačiau ir toms, kurios galbūt planuoja vystyti kažkokias tai veiklas kosmoso srityje, turi potencialo tas veiklas kosmoso srityje vystyti. Tikrai visi puikiai žinome apie tam tikras lazerinės inovacijas ir technologijas, kuriuose Lietuva tikrai puikiai yra žinoma visame pasaulyje, tačiau jų pritaikomumas kosmose iš tiesų šiek tiek atsilieka ir netgi mūsų tam tikros studijos, grinai Lietuvos, ką Lietuva veikia kosmoso srityje, iš tiesų parodė, kad optika ir fotonika yra viena iš tų sričių, kur to potencialo yra daug ir jį reikia išnaudoti. Apie lazerius kalbam tikrai plačiai, žinom, kad mes viena iš pirmaujančių valstybių toj technologijoj, bet kokie dar startuoliai iš Lietuvos parodė tokį didelį susidomėjimą, o gal buvo kažkokio tai papildomo intereso ir į Lietuvos gamintojus? Tai mes turim kaip pavyzdys Astrolight bendrovę, kurie visai neseniai iš tiesų išbandė lazerį, atliko tokį tyrimą su lazeriu, kuris iš esmės yra skirtas perduoti duomenims. Ir tokia lazerių perduodama technologija, jinai iš esmės yra gerokai saugesnė negu įprastas, tarkim, ryšio perdavimas. Tas duomenų perdavimas yra gerokai greitesnis, tai čia turbūt yra vienas tokių geriausių, kaip sakant, pavyzdžių, kur galima lazerinės technologijas pritaikyti iš esmės kosmose. Taip pat mes turime tikrai Lietuvos šviesuolį, tai yra NanoAvionics, kurie kuria palydovus, juos gamina, patys kelia į kosmosą ir be jokios abejonės jau yra išvystę savo veiklą taip, kad tam tikras savo paslaugas ir produktus parduoda NASA'ai, bendradarbiauja su SpaceX kompanija, kaip tik yra nesiniai pasirašę sutartį su Jungtinės karalystės bendrovė SEN. Tai iš tiesų, kaip ir minėjau, tai yra mūsų šviesuolis ir tikrai galima pasidžiaugti, kad mes tokią įmonę turime būtent čia Lietuvoje. O dabar apie šį startuolį ir jo inovatyvias technologijas siūlau pasižiūrėti reportažą. NanoAvionics yra pirmoji lietuviška kosmoso technologijų kompanija, kurianti inovatyvius mažųjų palydovų sistemų sprendimus. Pastarieji metai startuoliui buvo itin sėkmingi. Darbuotojų skaičius didėjo daugiau nei dvigubai, atidaryti 3 nauji biurai Kaune, Jungtinėse Amerikos valstijose ir Jungtinėje karalystėje, bei žengti pirmieji žingsniai į didesnių palydovų rinką. Vien pernai NanoAvionics pasirašė kontraktų su 16 įmonių dėl palydovų tiekimo. Vienas iš svarbesnių susitarimų su tarptautiniu 5G ryšio palydovo operatoriumi, kuriam lietuviai kurs 2 palydovus. Vienas iš jų taps pirmojų 5G daiktų interneto paslaugas teikiančių palydovų žemutinėje Žemės orbitoje. Dar viena įspūdinga startuolio didelės vertės sutartis su Jungtinės karalystės bendrove SEN, kuriai NanoAvionics jau sukūrė palydovus, skirtus planetos aplinkos
gamtos katastrofų ar klimato kaitos padarinių stebėsenai. Neseniai lietuvių kompanija pradėjo bendradarbiavimą ir su NASA. Jai pagamino maždaug mikrobangų krosnelės dydžio 12 krūvos vienetų platformą, kurioje į orbitą bus iškelta ir išbandyta NASA kuriama Saulės būrių sistema. Eigirdai, o yra kažkas dar be šių? Manau, iš tiesų galima prisiminti ir praeitį, ir grįžti šiek tiek, na, kaip sakant, 50 metų atgal. Mes turime puikų profesorių Algirdą Vižienį, kuris, na, dar 7-ame praėjusio amžiaus dešimtmetyje sukūrė savaime susitaisantį kompiuterį. Tą kompiuterį sukūrė NASA'ai ir tam tikri jo komponentai iš tiesų yra naudojami iki šiol. Kas yra dar įdomu su šiuo profesoriumi, kad jo sukurtos inovacijos, kurios ir buvo beje patentuotos, buvo įdiegtos į Voyager ar palidovus, kurie buvo pasiųsti stebėti Saulės, atlikinėti tyrimus būtent su Saulė ir panašiai. Iš lietuviškų dar įmonių mes turime, pavyzdžiui, įmonę Geomatrix, kurių viena iš veiklos sričių yra susijusi su žemės palidovinių duomenų stebėjimu, jų analizė, rinkimų analizė ir tiesiogiai tai yra susiję su jų panaudojamumu, susiję žemės ūkyje. Kaip pavyzdys ir ką konkrečiai įmonė veikia, tai jinai analizuodama duomenis gali pasakyti, kaip tarkim tam tikri dirbami žemės plotai, kaip to žemės plotus veikia potviniai, sausros, kaip yra įsidėčiusios drenažo sistemos, ar jos veikia kokybiškai, ar jos veikia apskritai. Ir tokios teikiamos paslaugos įvairiems ūkininkams iš esmės gali padėti jų turimų žemės plotus išnaudoti kaip įmanoma efektyviau, turėti kaip įmanoma mažesnius nuostolius ir panašiai. Jo, kalbam apie kosmosą, o iš tikrųjų sprendžiam labai žemiškas problemas taip, ir efektyvumą. Taip, be jokios abejonės, iš tiesų jūs pats pradžioje minėjote GPS ryšio tam tikras paslaugas, orų stebėjimą ir panašiai, tačiau tų inovacijų, kurios visų pirma buvo sukurtos kosmoso, vėliau panaudotos kasdienėme gyvenime, yra gerokai daugiau. Ir čia jų galima tikrai vardinti gerokai daugiau, kaip pavyzdys, mes naudojame nuo saulės akinius, paprastus akinius, kuriuose yra nesusibraižantis lęšiai. Visų pirma, tai buvo sukurta kosmosui. Elementariausi vandens filtrai, tai buvo sukurta kosmosui. Saulės kolektoriai, tai buvo sukurta kosmosui. Puikiai visiems žinomos dirbtinės galūnės, kurias naudojame ir pritaikome negalę turintiems žmonėms, tiesiog palengvinti jų kasdienybę. Tai lygiai taip pat buvo sukurta kosmosui. Iš tiesų, kosmosas ir kosmoso visas rytis yra gerokai arčiau visų mūsų, negu mes įsivaizduojame. Eigirdai, pats metas dabar paliesti dar vieną aspektą, tai yra kosmoso saugumas. Kokios grėsmės čia slypia? Tai didžiausia be jokios abejonės grėsmė susijusi su kosmoso veikla, su palidovais, tai yra tų palidovų duomenų panaudojimas arba apskritai palidovų kaip po tokių panaudojimas kariniams tikslams. Nenuostabu ir iš tiesų turbūt visi įsivaizduojame, kad ir šiuo metu palidovai yra naudojami kariniams tikslams, siekiant nustatyti priešo vietą, judėjimą, siekiant paleisti raketą į priešą, ne metrų, ne dešimčių metrų atstumų, tačiau iš esmės palidovų pagalba ir jų duomenų pagalba raketą galima paleisti centimetrų tikslumą. Tai ta, ką matomės tuose filmuose apie super agentus, pasirodo yra tiesa. Tam tikrų palidovų duomenys yra naudojami ryšio paslaugoms, televiziją mes stebime būtent palidovų pagalba, lėktuvų pakilimo, nusileidimo, prasilenkimo ore, kaip sakant, apskaičiavimas ir numatymas lygiai taip pat yra naudojamas palidovų pagalba, bet įsivaizduokite situaciją, kuomet kilus kariniam konfliktui, viena iš šalių sugalvotų pakelti kažkokį tai naikintuvą ir jų pirminis tikslas būtų sunaikinti palidovus arba kažkokią tai palidovų grandinį. Kuris mums užtikrina ryšio priemonės ar ten tiesiog elementarų kasdienį gyvenimą ir kuo mes naudojamės kiekvieną dieną. Tai įsivaizduokit, jeigu toks dalykas būtų sunaikintas, poveikį pajustų ne tik ta šalis, prieš kurią galbūt kariauja ir kuri negalėtų nustatyti priešo vietos, tačiau tai paliestų absoliučiai kiekvieną iš mūsų. Laidą Inovacijų DNR pristato Transporto inovacijų asociacija. Kartu įgyvendinti pokyčius lengviau.
Laidą Inovacijų DNR pristato Transporto inovacijų asociacija. Kartu įgyvendinti pokyčius lengviau. Baikim gal su tas karinė ar saugumo tema ir pakalbėkim apie tokius daugiau paprastesnius, bet daugumą iš mūsų žiūrovų dominančius klausimus. Tai yra kosmoso turizmas. Neseniai čia skrido milijardieriai ir, kaip sakant, parodė, kad lygtai jau ir įmanoma. Ar greitai galės išskristi ir paprasti žmonės? Sunku pasakyti. Iš tiesų, na, manau, kad... Ir ne tik manau, bet turbūt yra akivaizdu, kad dabar ši, kaip sakant, paslauga yra išimtinai tik tai milijonierių ir netgi turbūt milijardierių privilegija. Na, mes matėme, kad pirmasis skrydis aukcione buvo parduotas už 28 milijonus JAV dolerių. Tai kaina iš tiesų yra didžiulė, kaip ir minėjau, tikrai leisti ne kiekvienas savo gali. Tačiau tuo pačiu mes matome, kad besivystant kosmoso turizmui, na, yra tikrai daug įvairios informacijos, kad toks skrydis galėtų kainuoti nuo maždaug 125 tūkstančių JAV dolerių iki maždaug 500 000. Ta kaina turbūt priklauso nuo to, į kokį aukštį yra norima pakilti, kokias linijas norima kirsti. Virš žemės ar na, pakilus į kosmosą mes matysime, na, taip vadinamą žemės linkį ir panašiai. Visai nesiniai iš tiesų teko matyti reportažą apie tai, kad 2024 metais viena įmonė planuoja pakelti su kapsule balioną, kur, na, pakilus, ten kelias valandas tu galėtum būti, kaip sakant, virš žemės ir na, tada po kažkiek tai laiko nusileidžia. Bet iš esmės, na, 360 laipsnių apsisukimu tu galėtum stebėti žemę, kaip sakant, pamatyti ir na, pabūti to kosmoso turizmu. Kad link to einame, rodo net ir ambicingi planai kosmose pastatyti viešbutį. Pažiūrėkime. Jungtinių Amerikos valstijų kosmoso technologijų startuolis Orion Span paskelbė, kad dar šiais metais į 650 km aukštį virš žemės ketina iškelti prabangų viešbutį Aurora Station, kuris bus 13 metrų ilgio ir 4 metrų pločio. Startuolio teigimu, viešbutyje vienu metu galės gyventi 6 žmonės, 4 klientai ir 2 žmonių aptarnaujantis personalas. Pirmųjų svečių, kaip skelbiama, laukiama jau 2022-aisiais, o 12 dienų viešnagį jiems atsieis po 9,5 milijonų Jungtinių Amerikos valstijų dolerių. Idėjos autoriai sako, kad į šią kainą jau bus įskaičiuota ir pati kelionė, ir klientų parengimas. Viešbučio svečiai 16 kartų per dieną matys, kaip teka ir leidžiasi saulė, ir žemę apžiūrės klėsdami nesvarumo būsenoje. Eigirdai, kaip vertinate, tai daugiau pinigų švaistimas ar pasiekimas žmonijai? Vienareišmiškai tai yra na, pasiekimo žmonijai, galbūt dalis žmonių su tuo ir nesutiks, nes mes na, čia žemėje turime tikrai įvairiausių problemų, kurias reikia spręsti. Tačiau iš kitos pusės na, mes minėjome daug įvairiausių pavyzdžių, kur mes panaudojame kosmoso inovacijas praktiškai kasdienėme gyvenime. Tai, na, tai tiesiog yra pavyzdys, kad na, kosmoso tam tikros technologijos padeda judėti mums visiems į priekį, gerinti tą savo kasdienį gyvenimą ir galų gale na, yra bendra žmogi. Logiškas smalsumas, kuris nori, nenori, veda mus į priekį. Nors šiuo atveju turbūt kosmos atveju reikėtų sakyti kelia mus vis aukščiau ir aukščiau iš tiesų na, stebėti, žiūrėti, analizuoti ir tiesiog sužinoti daugiau. Eigirdai, anksčiau apie kosmonautus kalbėjo lygtai kaip apie sporto, fizinių gabumų, su ypatingų gebėjimų turinčių žmonės. Kas pasikeitė? Tai technologijos lėmė inovacijos, kad dabar gali bet kuris nu, nesupykstant ir senukas iškeliauti į kosmosą? Manau, kad tikrai taip. Šioje vietoje esantiems tyrimams na, mes galime labai aiškiai identifikuoti, kokios yra galimos grėsmės pakilti bet kuriam žmogui. Ir jeigu na, trumpas, pakankamai trumpas buvimas kosmose gali nepadaryti tam tikros na, didelės kažkokios tai žalos, tai ne, na, be jokios abejonės tokiu atveju gali pakilti absoliučiai bet kas. Bet na, akivaizdu, kad ilgas buvimas kosmose ir mes matome kartais, kuomet grįžta, tarkim, NASA's astronautai iš tarptautinių stočių ir na, jie elementariai visų pirma negali pastovėti ant žemės, jie galų gale fiziškai yra numetę svorio, jie yra tiesiog na, sumažėję fiziškai, jų ūgis tiesiog yra šiek tiek mažesnis, tai tas poveikis iš tiesų yra didelis. Eigirdai, ačiū už nuoširdų pokalbį, linkiu visiems sėkmės ir užkariauti kuo greičiau kosmosą. Ačiū jums.
Remiantis statistiniais duomenimis, 2020 metų pasaulinio kosmoso sektoriaus vertė siekia 317 milijardų eurų. Fiksuojamas kasmetinis šio sektoriaus augimas net 6,7 procentų. Tiesa, plečiantis šiai industrijai, joje išryškėja vis daugiau spragų. Kaip išspręsti dažniausiai kosmose kylančias problemas, pasiūlė lietuvių startuolis, kuris atrado inovatyvų būdą. Kokį netrukus parodysime. Šį kartą aplankėme lietuvių startuolį, kurio inovatyvų sprendimai ir technologijos padeda užtikrinti tvarką kosmose. Mes esam Blacksmo Technologies ir kuriam autonomiją kosmosui. Konkrečiai šiukšlių valymas, palydovo aptarnavimas, statymos objektų, tokio kaip kosminės stotis orbitoje. Plečiantis kosmoso industrijai ir vykstant daugiau žemės stebėjimų, orbitoje vis dažniau iškyla ir tam tikrų problemų. Labai daug problemų yra kosmose. Tai vat vienas iš jų, kaip minėjau, yra kosmoso šiukšlės, kurios auga palydovų skaičius, jos sunku suvaldyti ir vis daugiau palydovų tiesiog atsitrenkia vienas į kitą ir sugeneruoja šiukšlių, kurios niekur nedingsta iš esmės. Tai mes bandom spręsti tą problemą, naudojant autonomiją. Taip pat autonomija gali tiesiog sumažinti riziką, kad tie du palydovai susidurstų, tarkim, ir pažerstų šiukšlių, nes viskas yra valdoma į žemės dabar. Na, daugelis palydovinimis yra valdomas į žemės ir palydovai turi labai mažai intelekto, taip vadinamo. Tai vat mes norim su dirbtiniu intelektu įgalinti juos pačius priimti kažkokius tai sprendimus arba atlikti kažkokius navigacinius veiksmus. Trečius metus dirbantis startuolis dalyvauja moksliniuose tyrimuose ir vysto simuliacinius algoritmus, kurie leisų padidinti kosmose skrendančių palydovų autonomijos lygį. Programinė įranga, kurią tiesiog įdiegus į palydovą, jisai patampa protingesnis, turbūt. Taip labai paprastai pasakyti. Autonominės sistemos būtent jos gali kažkokius sprendimus pačios priimti, nepriklausomai nuo to, ką žmogus jau nurodo daryti. Čia, aišku, visi kalba gal apie tą general AI vadinamą. Tai iki to labai toli dirbtinio intelekto, kuris jau protingas būtų, tarkim, ir turėtų kažkokią tai sąmonę, bet čia daugiau kalbam apie automatizavimą gal, vat, tų tokių veiksmų, kurios žmogus gali atlikti, bet iš tikrųjų kompiuteris geriau atlieka juos. Pasaulyje vis dar kuriamos tik automatizuotos, bet ne autonominės sistemos, kurių valdymas lieka žemėje. Tad lietuvių startuolių sprendimas kol kas konkurentų beveik neturi. Tačiau, kaip sako Marius, poreikis nuolat auga. Taip, palydovo dabar kiekis yra 7000 maždaug, iš jų 3000 yra neveikiančių. Tai čia atsiranda ta problema, kai palydovo jie baigia savo gyvavimo laiką. Tiesiog kai kada netgi prarandamas ryšys su jais. Ir tiesiog tenai sėdi jie toje orbitoje ir yra atsiranda tas susidūrimo rizika. Nes gal kartais net nematome, kur tiksliai tas palydovas yra orbitoje ir jisai gali, pavyzdžiui, atsitrenkti tarptautinio kosmoso stotį ar kažkokį tai kitą veikiantį objektą su astronautais. Tai vat tą pavojų, kad išspręsti reikia kažkokios tai sistemos, ne, kuri galėtų pastebėti tokius dalykus ir išvengti jų. O palydovų skaičius auga, tai visi gerai žinom SpaceX, ką daro. Elonas leidžia palydovus dabar kiekvieną mėnesį Starlinko spiečiui. Tai palydovų kiekis turėtų išaugti 10-teriopai per šį dešimtmetį. Tas šiukšlių valymas tai yra būtent tų senų objektų, kurie neveikintis išėmimas iš orbitos. Tai realiai, kas yra daroma, yra leidžiamas kitas palydovas, kuris galbūt gali sugriebti tą neveikintį palydovą ir jį nuleisti į žemę, kad jisai sudegtų žemės atmosferoje. Šiandien visas dėmesys laidoje krypo į kosmosą. Inovatyves technologijas, leidžiančias vis drąsiau tyrinėti kitas planetas ir, aišku, galimybę kosmoso technologijas pritaikyti kasdieninėme gyvenime. Bet pats metas nusileisti ant žemės. Čia taip pat netrūksta inovatyvių sprendimų. O apie ryškiausius iš jų netrukus mūsų tradicinėje laidos rubrikoje transporto inovacijų aktualijos. Statistikos duomenimis, aviacijos į orą išmetami teršalai sudaro apie 3 procentus visų pasaulinių emisijų. Ir nepaisant pandemijos, šis skaičius sparčiai auga. Tad kompanijos ieško būdų, kaip sumažinti lėktuvų daromą poveikį aplinkai. Tarptautinė aviacijos įmonė Airbus iki 2035 metų planuoja pristatyti visuomeniai vandeniliu varomą keleivinį lėktuvą. Jungtinėje karalystėje įsikūrusi įmonė Zero Avia jau užbaigė pirmąjį komercinės klasės vandeniliu varomo lėktuvo skrydį. Kol kas toks modelis gali gabenti tik 6 keleivius.
Jungtinė karalystė nuo 2019 metų bando vandeniliu varomus traukinius vadinamus Hydroflex, siekdama iki 2040 metų panaikinti dizelinius traukinius. Paryžius ir Amsterdamas planuoja jau 2025 metais pakeisti savo dabartinius autobusus ir sunkvežimius vandeniliniais. Įmonės DHL, Budweiser ir Le Poste, Prancūzijos pašto sistema, imasi vandeniliu varomų kelių transporto sprendimų. Dar viena iš galimybių sumažinti transporto priemonių išmetamųjų teršalų kiekį – elektrifikacija. Štai Danijoje veikia visiškai elektrinis keltas, galintis pakeisti visą jūrų eismą. Keltas Elen jungia dvi Danijos salas. Šis laivas yra 40% brangesnis už įprastus modelius, tačiau jo eksploatacinės sąnaudos yra 75% mažesnės. Kelto baterijos uoste yra kraunamos tuo metu, kai jį laipinami keleiviai. Pats keltas tarp salų kursuoja 5 kartus per dieną. Nuo pirmojo skrydžio į kosmosą praėjo lygiai 60 metų. Pirmuoju kosmonautu tapo rusas Jurijus Gagarinas. Šiemet į kosmosą privačiais raketiniais lėktuvais pakilo 2 milijardieriai – Richardas Bransonas ir Jeffas Bezosas. Netrukus kompanija SpaceX į kosmosą pirmą kartą istorijoje planuoja išskraidinti civilinių asmenų įgulą. Tikiuosi greitai į dangų žvelgsime ne tik romantiškai sumetimais, bet ir galvodami apie ten atsiveriančias galimybes. Ačiū, kad žiūrėjote mūsų laidos kūrybinę komandą, kaip visada šiltai priėmė mūsų draugai, pilnai aptarnaujamų biurų ir bendradarbystės erdvių centras Workland. Iki! Inovacijų DNR pristato Transporto inovacijų asociaciją. Kartu įgyvendinti pokyčius lengviau.